šiandien yra žymiai svarbiau staigiai keisti kryptį ir greitį, negu laikai judėti. Aš abejoju, jeigu jūs paimtumėt sprinterį, kuris bėga labai greitai 100 metrų, patį greičiausią, ir jūs jį atvestumėte kaip šitą aikštelę, kas būtų pasiriausiai prieš. Ne todėl, kad jisai neturi techniką. Bet sprinteris atsistoja ir jis bėga. Krepšinėje Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra gavo retą progą pabūti vaikų krepšinio trenerio kailyje. Sostinės krepšinio mokyklos 13-mečio vaikino komandos treneriu vienai dienai tapęs Kemzūra vedė parodomąją treniruotę SKM treneriams ir pasakojo apie individualų žaidėjų rengimą. Po jų darbą ir taisyklingus krepšinio pagrindus kolegoms akcentavęs Lietuvos rinktinės treneris atskleidė savo darbo metodus, pasakojo apie viešnagį Jungtinės Amerikos Valstijose, NCAA studentų krepšinį ir išpūdžius iš stipriausios pasaulyje NBA lygos. Už puikią paskaitą treneriui padėkojo sostinės krepšinio mokyklos sporto direktorius Rūtenis Pavlauskas. 2007 metais įkurta sostinės krepšinio mokykla yra didžiausia sporto ugdymo įstaiga Lietuvoje. Vilniuje ir Vilniaus rajone SKM treniruotes lanko beveik 2000 moksleivių ir darželinukų.